Įprastai visuomenės sveikata besirūpinantys specialistai gyventojams organizuoja įvairias sveikatinimo paskaitas ir akcijas. Tačiau šįsyk, aukodami kraujo, Panevėžio miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biuro darbuotojai ir jo vadovai pakvietė ir biuro lankytojus, patys dalyvavo Nacionalinio kraujo centro Panevėžio filialo akcijoje. Visuomenės sveikatos biuras, tai yra jų funkcija, jie yra toks darbas, šviesti visuomenę, ugdyti, auklėti, tai čia yra mūsų patys geriausi partneriai, nes mes kartu daug didesnį visuomenės sluoksnius apimame, galime tą žinią apie kraujo donorystę, apie reikalingumą kraujo komponentų paskleisti kuo didesniam visuomenės ir žmonių sluoksniam. Panevėžio miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biuro direktorė sako, kraujo aukojanti mažiausiai kartą per metus, tad labai džiaugiasi puikiais tyrimo atliekamo dar prieš paimant kraują rodikliais ir galimybę paaukoti dalį savęs vandens dienos proga. Kaip žinom, vanduo tai gyvybė ir būtent būti donoru ir suteikti dar galimybę išgyventi trim gyvybėm, tai manau, kad tai yra ir žygdarbis, ir labai kilnu. Ir vanduo, ir kraujas, tai yra mūsų gyvybės lašai pagrindiniai. Ir tiesiog, na, norisi prisidėti prie to visą laiką, tik tai gyla ne visada sveikata leidžia. Kai duodi kraują, jautiesi toks palengvėjęs pats ir, nu, geras jausmas tiesiog toks, kad kažkam kitam padėsi, nu, tai nieko nekainuoja, nereikia rankos nusipjauti. Mes su visuomenės sveikatos biuru planuojame daug renginių, kuriuos daro ten ir bėgimo kažkokios tai akcijos yra, mes tada su palapinė prisidedam. Taip pat gražiai bendravom čia, kai buvo ir kovo 11-ai skirti renginiai, daugybė renginių, į kuriuos tik tai sukviečiami žmonės, mes prisidedame prie jų kartu su savo donorystės akcija. Kraujo donorystės akcija Panevėžio miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biure viena iš daugelio, kurioje galėjo dalyvauti ir Panevėžio miesto gyventojai. Visus panevėžiečiams skirtus sveikatos biuro organizuojamus mokymus, akcijas ir programas galite rasti Panevėžio miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biuro interneto svetainėje.